Tai kaip gintis 98 taškus praleidom, tai čia nesakyčiau, kad gerai gintis. Nu taip, ne 101. Esmetame, kad pirmoji pusėje mes treneriai buvom suplanavę tokį dalyką, kad su Janavičiu mėti per apačią, kad nėra pats geriausias metikas, nes blogiau, kai Lavrinovičius po 2 prieš 2 popina ir meta laisvas tritaškį. Mes sakėm, geriau tegu meta Janavičius po driblingo, o kad nemest Lavrinovičius. Tai gavus taip, kad Janavičius viską sumetė ir mums teko keisti. Ir čia trenerių, kaip sako, klaida, treneriai neatspėjo, nepataikėm šiandien dėl to pirmą pusę. Ir, o kitas dalykas tai labai paprastas, mes padarėm 16 klaidų, iš kurių 27 taškai baigėsi Panevėžio puolimu, 27 taškus įmetė iš to, iš mūsų žioplų klaidų, paprastų perdavimų. Tai va čia, sakykime, va čia yra blogiausia, nes iš 98 taškų atimki 27 ir atrodys, kad ta gynyba yra nebloga, taip kad aišku, jie pataikė tritaškius, taip kad tik tos dvi priežastys, nepataikėm su Janavičiumi, kad ėjom per apačią ir žioplų vaikiškų klaidų, kur jie nubėga ir įmeta lengvus taškus, tai įsivaizduokit, kaip lengva žaisti krepšinį, kai tu atiduodi rankas kamuolį, nubėgi šilutį sumetė, va čia, tai va tiek. Taip, mes sakėm, apkraukim Lavrinovičių darbų gynyboje, galbūt prašiau žaisti puolime, bet jis pasirodo puolime visada, jeigu turi. Pataikyti, svarbiausia krepšinė yra pataikyti, jeigu žmogus pataikintis, pataikė viskas. Petersonas rotacija jau tapo 11-12. Matot, mes treneriai juk nekli, jeigu per pastaras 6 varžybas pasira po 3,5 klaidos ir minus 3 naudingumas, nu tai komandai negerai toks žaidės aikštelė, tai tiek. Mes nėra taip, kad dar užsisėdė, ar ką, mes žiūrim vis tiek, kaip žaidėjas žaidžia, kaip jaučiasi aikštelė ir man tikrai negaila, aš visiems išdalyčiau tą laiką po 20 minučių, jeigu visi gerai loštų. Žiūrėsim, kalėdos stebuklų metas. Nu tai jis įsilieja į komandą, tai sutikim, kad nėra taip paprasta sezono viduryje atvažiuoti ir iš karto jaustą ritmą turi žaidėjai vienas kitą perprast. Nes pažiūrėkit, pusę metų, 3 mėnesiai dar lietuviai vienas kito nesupranta. Taip kad aš jo patenktas, kaip dirba treniruotėse, kaip nėra jokių priekaištų jam. Šonolis. Taip. Dar ne taip, kaip norėčiau, bet šiek tiek gerėjom. Kaip? Jo, traumuoto nėra.